Varom iš 100 procentų. Varom, duodam viską, suteikiam gerą laiką, varom į vasaros atostogas, kad žmonės atsimintų, kad kalbėtų, kad žodžiu, būtų geras laikas. Vienas, du, trys. Šrekas! Atskirom širdim norim pasidalinti istoriją. Paprasta istorija ir aktoriai bandysi duoti viską, ką gali. Jie dirbo labai trumpą laiką, bet labai nuoširdžiai. Ir prašau, priimkite, mylėkite juos. Ir jeigu bus labai liūdna, galite verkti, baubti, kriokti. Jeigu bus labai juokinga, galite juoktis, vengti, kvatoti. Ir kitus sinonimus, kuriuos aš žinau, bet nesakau. Ir jeigu bus labai gražu, galite ploti, klapnoti arba daryti šitą. Sporto salių, naktinių klubų, baseinų.
Net nepatikėsi, ką aš dar ten mačiau. Ką? Marijona. Eik tu savo. Rimtai, ten tiek žmonių iš teliko. Ir kas svarbiausia? Visi žiauriai faini. Rimtai, žmonės gražus ir šypsosi visi. Nes visiems tam akropolį gerą. Supranti? Tau reikėtų ten nuvažiuoti. Tau labai patiktų. Nes tai yra pati gražiausia vieta. Kokia tik aš esu mačius. Pati gražiausia. Gerai, pažiūrėjom.
Kodėl? Mama sen nieko tas Titanikas. Ne, nepatiko, tik savo gal dabar nežiūrės. Jau tokį lėdės matėjo, ne? Aš irgi visai nenoriu žiūrėti dabar. O kokie filmai tau patinka? Turbūt tokie, kur visi vienas kitam gerklės pjauna. Patinka? Iš kur žinai? Visiem vienam patinka. O žinai, kur man filmai labiausiai? Apie meilę? Visai ne apie meilę. Apie gyvūnus, kaip rodo, kaip jie gyvena. Vaikus jau žinai, medžioja, apie paukščius, apie žuvis. Rimtai? Žinai, sekmadieniais aš irgi žiūriu laidą apie gyvūnus. Pažiūrėjau, mano mėgstamiausias filmas? Apie paukščius. Tik pavadinimą dabar neprisimenu. Tu žinai, tai gyvūnai mėga atsistoja. Ir labai susiglaudė, ir nenušalo. O kaip pingvinas padarė kiaušinį? Jos išeina medžioti, o vyrai, tie pingvinai, saugo, šildo tos kiaušinius, niekur neįlant, nieko nevalgo. Nes jei nueitų, kiaušinis išaltų, pingviniukas neišsiristų. Bet šito filmo neturiu. Žinai, kai gavau savo būtinai parodysiu. Noris? Geras filmas, tikrai, o tau? Tu taip niekam nesakyk, bet man labai filmukai patinka, užsienietiški. Jis tai lemba. Tomai Džeri visokie, Mickey Mouse'ai. Disnėjus? Taigi taip ir sakau, Disnėjus. Tas katinas nerealus. Žiūrkiai irgi nieko. Bet labai gaila to katino, nes jis laiką daužo, pjauna, degina. Pavadas irgi geras, jokingas. Ten bryt, bro, tikrai turėtum, ai? Aišku. Ant stalo yra čips ir kolas, pasim. O gal alaus nori? Nu, gavai. O, alaus? Nu. Ai, brolius, nupirka. Nori? Bet man nelabai skanu, bet... Gerai, o tu gal parūkyt nori? Geras, kada pradėjai? Senai, prieš metus. Bet daug surūkai, niekai neužsidėjau surūkę. Žiauriai. Tu ką, nerūkai? Aišku, rūkau. Bet tik vieną pertrauką. Nebra. O, man yra, tai iš Vilniaus parvežė. Iš Akropolio. Geras, bet tupį nemačiau. O galima rūkyti? Gal balkoną įmanti? Rūkyk kambarį, iš kurios laikų kambarį. O perelinę turi? Nereik perelinę. Sakysiu, rūkyk, išdėsime per langą. Ir tu rūkyk. Žiemą ar velykų atostogas.
Ten visko yra. Liūtų, pingvinų, visko. Dabar rimtai pasikalbėsim.
Mama! O aš nedau... Nepyk ant manęs.
Aš pats nesuprantu, kaip čia gausi. Gal man vis dėlto reiktų nuėti pas tavo tėvus ir... Ne, nereikia. Būtų tik dar blogiau. Nesvarbu, aš kaip nors. Kada? Dabar man, jis nevažiuoja. Kaip dabar? Prastai bėga. Tu čia rimtai? Žinoma rimtai. Pasiimk pinigų. Aš irgi truputį turiu. Galim nutranzuoti. O tavo tėvai? Man nesvarbu. Nesvarbu, ką jie pasakys. Ir iš viso nenoriu daugiau matyti. Važiuojam, ką? Žiūrėjau, tu neskubėk taip. Nuvažiuosim per tavo gimtadienį arba per kalėdą atostogas. Nenoriu aš per savo gimtadienį. Šiandien noriu, dabar. Nemba. O kodėl tu nenori? Su manim nenori. Aš su tavim noriu, bet dabar negerai. Tu pasakyk man, važiuoji su manim ar ne? Ai, nesvarbu. Galėtų paskolinti. Aš labai alkana bandelių valgybę nusipirksiu. O šiandien su varške labai skanios. Visada? Taip, visus. Daug bandelių nusipirksiu. Ir su varške, ir be varške. Tai persigalvoji dėl kelionės? Taip, persigalvojau. Nuvažiuosim per Velykų atostogas. Ar per Kalėdų. Visada dar būna vasaros atostogas. Tai aišku, kad nuvažiuosim. Aš paprašysiu savo brolio, kad mus nuvežtų ir į Akropolį, ir visur kitur. Tai pinigų reikia sustaupyti. Gerai. Tai aš ką nors įgalvosiu. Gerai. Taip ir padaryk. Tai einam į atsidarbį. Taip, aš vėliau. Pyksta manęs? Ne, tikrai ne. Tai gal mums gerai pas mane nori ateiti. Gal tą filmą, kur pasakėjau apie pingvinus. Galėtume kartu pažiūrėti. Baigtų. Manęs kokį 100 metų aš mane išleis. Bet tu pažiūrėk. Būtinai, man 2 kartus. Tu kartu sėgi. Daug. Gaila, kad negalė. Man ir gaila. Ejo. Man papakos nėra. Varyšė nesusirgo. Tai, tu eik, aš į valgyklą. Bandelį nusipirkti. Ne, aš irgi galiu neįti pamatą. Ne, nereikia. Mes su Juraitė susitarėm matematikos kontrolinį pasiruošti. Valgyklą? Jo. Nu gerai, kaip nori. Tai per pertrauką susitiksim. Yeah.
Sniš, pasiruoš. Išspjau gumą, blem. Tylos. Tylos. Vienas, du, trys. Pradedam. Labas vakaras, mėlėjai žiūrovai! Šį vakar mes vėl susinkame nuostabiajame prekybos centre. Kokiame? Akropolyje! Taip, visiškai teisingai, nes čia pramogų karalystė. Čia visada besišypsantys veidai. Čia rasite ne tik nuostabiausios kokybės parduotuvių, bet ir pramogų pramogėlių. Tiesa? Aplink mane galybė Akropolio klientų ir ištikimų draugų. Pakalbinkime juos. Labas vakaras, koks jūsų vardas? Rimantas. O koks jūsų? Labai malonu. Aš esu Sližana. Ponas Rimantai, iš kur jūs? Koks skirtumas? Bet lietuvis. Aha, ponas Rimantai, o jūs paslaptingas? Tada bent jau pasakykite man, ką šį vakar veikiate pramogų sostinėje. Nieko neveikiu, tovarišs Nižana. Atėjau pažiūrėti supuvusią vartotojišką visuomenę, čiožinėjančią ant ledo. Pensijos neišmokėjo, televizorius nerodo, radiatoriai nešildo lemba. Atėjau požemį akis pažiūrėti, gal bent batonų buvo. Prie mūsų buvo nerūkų. Kaip jau sakiau, šį vakar pramogų sostinėje galima ne tik apsišopinti aukščiausių kokybės parduotuvėse, bet ir pramogauti ištisą dieną neišleidžia nei cento, kaip padarė ponas Rimantas. Paplokime, Rimantas. O koks jūsų vardas? Živilė. Labas, Živilė. Iš kur tu? Aš iš Tauragės rajono. Iš tiesų, brangūs žiūrovai. Į pramogų sostinę žmonės atvykę iš visos Lietuvos. Tai net negalvokite ir lėkite pas mus, nes čia be galo linksma. Teisingai? O kas nuo čia patinka labiausiai? Aš dar visko gerai neapžiūrėjau, bet manau, labiausiai patik zoologijos sodas. Nemačiau kaip liūdų. O, liūdai! Dar kartą paplokime žiūrėjau. Atleiskite! Na, kągi, kągi. Bet prašau, ar galiu perduoti linkėjimus. Žinoma. Bet, puiku. Norėčiau perduoti linkėjimus. Visai Juozo Metelės, aš tenai buvai klasė. Būkite tokie, kokie ir esate. Mes jėga. Bet norėčiau pasveikinti su savo mamą, su artėjančiu gimtadieniu. Likiu tau daug laimės, meilės, sveikatos ir pinigų. O dabar, mano kolega Dalia papasakos nepaprastą istoriją. Pripažinsiu, daugiavaikės motinos pagalbos šauksmas sukrėtė mus visus. Norintis padėti po laidos, skambinkite numeriu 333 arba siūskite žinutę su žodžiu pagelba. Taip paukokite 5 litus. Žiūrime siužetą. Aš tau sakiau, per minutę negali būti daugiau nei 2 plojimai. Na, gal 3. Bet ne 70! Čia jau kaip cirke! Kostė, suprask tu, mama. Tu girdėjai, ką jie šneka. Tik nusišnek, pizdė. Tik rankom ploti, Kostė. Tik rankom. Aš nebegaliu čia dirbti, Kostė. Bet tikrai viską. Mano nėra šitą absurdą telefoną. Suprantu, viską suprantu. Tu neslėpi. Einam kavos. Turime iki kito tiesioginę 10 minučių. Ir būk maloni, jei tu klausi žmogaus iš kur jis, atsimink! Bet Kostė, kaip man jaustis? Tauragė ar ten šeima? Trakai ar Tarandė? Kaip tuos kaimus atsimink? Viskas, Kostė, aš nebegaliu. Nervai šitą absurdą nebepadėjau. O kai pradėjo apie
zoologijos sodą. Šios kelnes neprišikau. Apie gyvus liūtus pradėjo. Tai gal čia kitas telikas mums pasiuntė? Gal konkurentai? Nu žinai, kad susivarytume. Na, visko gali būti. Štai šis laikais tos juodosios technologijos. Kebra, filmuosi prie šiaurinio įėjimo. Einams lyg. Ir tu. Menkiausias detalės. Kaip Živilė vakar atrodė, kaip jinai elgėsi, ką šnekėjo, pagal šiaip ką įtartino. Eik tu savo. Viesi jos draugė. Jį tau viską pasakydavo. Norėtų daugiausiai prisiminti. O ką tu prisimeni? Aš net nežinau, ką jis sakė. Tai tu susikau ir pabandyk viską prisiminti. Nes policininkas sakė, kad čia svarbi kiekviena detalė. Jo, kiekviena detalė. Zuki, ramiai. Jo, vakar skolinosi iš manęs
Ką? Norėjo mamai kažkokį dovaną nupirkti. Kokią? Nesakė. Ką dar? Klausiau, kaip pas darė plotę. Nu? Jie dviese pabuvo ir viskas. Ir viskas? Dviese? Pabuvo ir viskas. Kad dviese taip nebūna. Kodėl nebūna? Jums zūkiu. Žinai, pabūna. Nieko. Ką tu jūs juokinga? Ne, aš... aš tiesiog gal ten pas jį vis dėlto kažkas įvyko? Tau visada vieną galvoju. Ne, ne, aš rimtai. Jūs apie šarapą pakalbat? Taip, šarapą, iš devintos B. Oi, tai tikrai nieko neįvyko. Nu, dantį, jis dar mergos nėra bučiavęs. Mas tikės. Mergos nėra. Bet jis tikrai buvo labai keista. Kažkokia nervinga. Paklausiu, kaip pas Darių. Tai jinai man apie kažkokius filmukus, apie kažkokias nesąmonės. Susiraukus visą. Kai pagalvoji, tai tikrai kažkas turėjo nutikti. Aš puikiai žinau, kas lygi už to mes. Šlikštus lytinis aktas. Nu,
sustoti ir kalbėti prie mano vaiko? Mes tik filmukus. Ne, tik iš darbo. Nereikia ant vaiko. Man reikia aišku mandagumų valytą. Aš tik vieną žmogą. Šitas bjaurybė. Rinkite žodžius. Jūs man tik neaiškinkite, pamoji. Taigi vaikas jums normaliai sako, filmukus žiūrėjo. Jei rečiau važinėtumėte po Vokietijas ir dažniau bendrautumėte su savo vaikais, žinotumėte, kad šiais laikais paaugliai pasilikę vieni, filmukų nebežiūri, dulkinas jie. Užsičiapkit arba už tave nebeatsakau. Nekelkit bol, nors šiandien mašinų turkus. Aš savo nuosakiu, ką tik noriu. O išeidinėjimo aš jau prisiklausiau. Kiekvienas apie kitą galvoja pagal savo sugedimo lygį. Jis iškis, kaip suprantu, visai nemenkas. Nesuprantu, kam čia atėjo? Baba, aš irgi nelabai suprantu. Marš iš mano namų. Iš čia manęs nevarnėkšis, gerbiamoji. Dabar pat. Gerbiamoji. Jis kit. Darau savo kambarį. Nebedaro nieko kartu, nebesišnekat su manimi.
Jie tolsta nuo mūsų. Kai pabūstų kūnė. Atsirastų jūsų dabar. Pabūstų, suprantu. Ačiū, Marita. Jūs esate. Jis negalėjo to padaryti. Jūrate, aš prašau tavęs. Tai, kad tu panelavai pasitik dėl juoko ar kažką panašaus, kad viskas pasibaigtų. Aš niekam nieko nemelavau. Klausy, šok ant savo baldo žirgo ir vaik iš čia. Tai tu truputėlį nusibodai. Asilė. Asilė. Žiūrėkit, ar tik mūsų asiliukas neverkia? Žiūrėk ką, eikit jūs susinakui! Eikit jūs susinakui! Hey!
kultūrinis vaizdas. Girdėjot, kai jis pasakė, vapšė suši vaizdys. Šiai atrodo tokie mažyčiai. Kas? Žmonės, sakau. Šviršaus jie atrodo tokie mažyčiai. Lyg žaisliniai. Važiuoju ir išvažiuoju savo mažytėm žaislinėm mažynėm. Mažyčiais keliukais su mažais svetingais šviesoforais. Vaikšto savo mažais vyrukais. Mažos suaugusios moterytės su mažais suaugusios vyrukais ir dar mažesniais mažučiukais vaikais. Kas ta? O, važiavo dar kelios mažytės policijos mažynytės. O, aš net matau snežaną, tą aš telpę, žinai. Visai žinai. Čia dėl mūsų? Tikriausiai. O tu bijai aukščio? Jo. Aš irgi bijau. Dabar visai nebijau. Čia dėl to, kad tu labai pavargus. Kai žmonės labai pavargus, tai jie nieko nebijau. Sargi! Kas čia? Tai gerai, kai nes šalt. Stovi visi kartu. Labai susiklau. Aš tau pasakau. Pasakau, apie darbą papasakau. Jie stovi. Visi susiklaudė. Daug pingvinų. Net niekaip pasistoja. Labai šalta dar šiaurį. Ir na, kai patelės padarė kiaušinius, jis išeina medžioti. O pat žinai, pingvinai lieka saugoti kiaušinių, kaip ir žiūrėsi, nes jeigu nežiūrėtų, tai kiaušiniai nebeišsirėstų. Thank you.
Nerealiai, Reiko, ar labai klausotės, kai to esate, žiauriai fainai.